O dabar savo išvalgomis apie šį unikalų kūrinį sutiko pasidalinti orientalistikos centro direktorius profesorius Audrius Beinorius. Labas vakaras visiems susirinkusiems į šios knygos pristatymą. Na, iš tiesų, tai neįlinis įvykis vien dėl tos priežasties, kad turime iš tiesų itin reikšmingą sakraliosios indų religinės kultūros tekstą išverstą į lietuvių kalbą. Ir sprendžiant iš teksto ir apimties, nebejoju, kad tekstas dar ilgus dešimtmečius bus skaitomas, jau nekalbant apie pastangas mūsų įsigilinti į teksto turinį, į teksto prasmes ir reikšmes. Bet aš norėčiau gal tarti keletą žodžių daugiau apie šios knygos, šio šventraščio, taip galbūt jį derėtų vadinti, reikšmę Indijoje arba Indijos religinėje kultūroje. Nes gali atrodyti keista, ypač galbūt tiems, kurie domisi Indijos religinė raštyje, sakraliais tekstais, turbūt ne vienas savo pripažino, kad nebuvo girdėjęs apie šitą tekstą iki jo pasirodymo lietuviškų variantų. Ir kodėlgi taip yra? Tekstas nebijotinai be galo reikšmingas, tačiau mažai palyginus žinomas. Ir tai nėra susijęs su tuo, kad tekstas yra ezoterinis, nors be abejo, kaip visi sakralūs Indijos tekstai, tai yra tekstai, kurių paskirtis yra padėti žmogų nukreipti į išsivadavimą ir suteikti įrankius, priemonės, metodus siekti išsivadavimo. Tai šią prasme, be abejo, tai yra toks tekstas ir gali būti vadinamas ir ezoteriniu tekstu, tai yra slaptu tekstu. Tačiau yra, ko gero, kita priežastis. Reikėtų pažvelgti į pačią Indiją, norint suvokti ir esminės idėjas, kurios yra išskleidžiamos knygoje. Na, yra dvi versijos. Viena versija yra tradicijos požiūris, kita versija yra akademinė pozicija. Tai aš jas galbūt abi pristatysiu, būdamas ir bjaurus akademikas. Tai yra atstovaudamas ir akademinę perspektyvą. Na, tradicija byloja, kad šis tekstas priklauso ne Šriuti, tai yra ne aprikštų tekstų korpusui, o Smriti, arba vadinamos žodinės atminties perdavos tradicijai. Tai tekstas, kurio autorystę priskiria garsiajam indų išminčiui Valmikiui. Na, Valmikio vardą nebejotinai esame girdėję, kadangi tai išminčius, kuris deramai vadinamas yra Indijoje kaviryšiai, tai yra poetikos išminčius. Ir tai išminčius, kuris minimas jau Rigvedos tekstuose, netgi kai kurie Rigvedos himnai yra priskiriami būtent Valmikiui. Taigi tradicija byloja, jog šį tekstą, kaip ir kitą garsųjį Indijos epą, vieną iš dviejų pagrindinių Indijos epų, Ramajaną, sukuria Valmikis. Tačiau yra svarbu, kokiu tikslu yra kūriamas tas tekstas. Nors pati Indijos tradicija teigia, kad tekstas yra formuojamas, kūriamas dar prieš mūsų erą, tačiau iš tiesų nebejotina, kad įvairios teksto šventraščio idėjos atspindi jau kelių tūkstančių metų Indijoje formuojamas ir vienais kitais pavidalais susiploščiusias soteriologinės arba į išsivadavimą kreipiančias idėjas ir praktikos formas bei metodus. Taigi šio teksto kontekstas yra toks. Sakoma, kad Rama, tai yra vienas iš Dievo Višnaus įsikūnymų, po ilgų klajonių, po pasaulį, pasaulis šiuo atveju indams reiškia karma būmi, tai yra Indija, po ilgų klajonių po Indiją, grįžta atgal pas savo tėvą į rūmus ir jaučiasi prislėgtas, jaučiasi nusivylęs, klajonių metu patyręs gyvenimo efemeriškumą, laikinumą. Ir jaučia savotišką, nesakyčiau, pasibodėjimą šiuo pasauliu, bet jis sugrįžta namo kupinas klausimų apie gyvenimo prasmę. Ir vienas esminių klausimų tai yra, kas yra tikrovė. Ir matydamas jo
nerimastingumą Ramos tėvas pasikviečia išminčių Vasištą, kuris beje yra laikomas, yra žinomas senosios Indijos tradicijoje kaip vienas iš Saptariši, tai yra septynių senųjų mūsų Manvantaros mūsų epochos išminčių, kurie yra tiesiogiai beje siejami su grįžalo ratais. Taigi Vasišta yra viena iš grįžalo rato žvaigždžių. Jis pasikviečia valdovas Vasištą, prašydamas padėti sūnui įspręsti jį kamuojančius klausimus. Na ir Vasišta sako valdovui, kad viskas gerai, tavo sūnus teisingame kelyje, nes didžioji žmonių dalis skendi apgaulėse, na, iliuzijose, majoje, nesuvokdami gyvenimo paskirties ir prasmės. O tai, kad tavo sūnus kelia tuos klausimus, nerasdamas į juos atsakymo, bet kuriuo atveju tai požymis, kad jis ieško išeities. Na ir faktiškai galima sakyti, kad ties ta vieta ir prasideda šitos knygos tekstas, išminčius Vasištą pradeda mokyti na, princą Ramą. Ir visa šita knyga, kaip ir įprasta Indijos sakralioje literatūroje, yra parašyta esmiškai dialogo forma. Pokalbio forma tarp išminčiaus ir mokinio, arba mokytojo ir mokinio. Literatūriškai tai iš tiesų yra be galo didelis kūrinys, be galo sudėtingas kūrinys. Na vėlgi, tradicija byloja, jog pirminis variantas šio teksto tai buvo 32 tūkstančiai šliokų. Na, šliokos tai yra posmai, nes religinė literatūra Indijoje visą laiką buvo rašoma būtent posminė arba šliokinė forma. Mūsų laikus yra pasiekę trumpesni variantai. Ir tai buvo viena iš priežasčių, kodėl šis tekstas, vien dėl savo apimties, toli gražu ne kiekvienam buvo netgi ir įkandamas, galima taip sakyti. Kita vertus, tai ko gero vienas ilgiausių Indijos sakralių tekstų, kadangi tik tai didysis indų epas Mahabharata pranoksta jogos Vasištos pilną versiją. Ir kita vertus, šis tekstas daugiau yra žinomas, kaip nebūtų keista, Vaišnavo tradicijoje, kadangi išminčius kalba su Dievo, būsimuoju Dievo arba Dievo Višnaus avataru įsikūnijimu Rama. O kaip žinia, Indijoje, klasikinėje Indijoje, na ir šiuolaikinėje be abejo, tos takoskyros tarp Vaišnavų, Šaivų, Šaktų ir kitų religinių krypčių jos egzistuoja. Tačiau įdomu tai, kad tai, ką pasakoja, ką teigia, pasitelkdamas be galo gausią vaizdinę medžiagą, be galo daug palyginimų, be galo daug apeliavimų į indų ir epinę tradiciją, į puraniškąją, tai yra mitiniai istoriniai padavimai. Mes matome be galo daug persipinančių istorijų, be galo daug personažų, kas tiesą sakant nėra taip paprasta, bandant išlaikyti esminę mintį, skaitant šį kūrinį. O kūrinio esminė mintis, kaip jau minėjau, gali būti sutalpinta tiesiog į vieną klausimą ir vieną atsakymą, kuris giliausiais ir konceptualiausiais pavidalais yra suformuluotas Advaita Vedantos tradicijoje. Tai yra klausimas, kas tu esi, kas tvamasi, jeigu sanskrito kalba, ir atsakymas, na, būtų taip, aham brahmasmi, aš esu brahmanas, aš esu absoliutas, aš esu nedalioji būties priežastys ir pagrindas. Ir būtent visas tekstas ir yra nekas kita kaip šito klausimo ir šito atsakymo pagrindimas. Paprasta, visiems suprantama, aiškia forma, bandant per pokalbį Vasištos su Rama atskleisti tikrąją žmogaus prigimtį, parodant iliuzijas, kuriuose mes esame paskendę, negebėdami atskirti tikrovės nuo regimybės. Ir be abejo, tai tekstas skirtas vis dėlto savo pobūdžių pasauliečiams. Nors ir šiandien skaitytas fragmentas
tarsi mus nuteikia šiek tiek santūriau, ypač kalbant apie jaunystės ydas ir pavojus, bet kita vertus tai tekstas, kuris nesako, jog siekiant savęs tikrojo pažinimo būtina pasitraukti į miškus, kad tikroji mūsų esmė slypi mumise, kad mes turime ugdyti savyje du dalykus, kurie vėlgi yra klasikinės indų filosofinės mokyklos, Advaita Vedantos ypač, aiškiai nusakomi dviem žodžiais, tai vairagya ir viveka. Vairagya tai yra įsivadavimas iš aistrų, beaistringumas, troškimų nebuvimas ir neprisirišimas, o žodis viveka reiškia na, skirtis, atpažinimas arba gebėjimas atpažinti, kur mumise kalba mūsų kūnas, kur kalba jausmai, emocijos, aistros, geismai, galų galia, kur skrandis kalba tik tai, o kur yra mūsų tikrasis vidinis aš, kur yra tikroji mūsų esmė. Taigi, priklausydamas vaižnaviškai vis dėlto literatūriniai tradicijai, šis tekstas Indijoje yra pritraukęs be abejo milijonus ir milijonus skaitytojų. Išverstas į visas pagrindinės šiuolaikinės Indijos kalbas. Ir viena iš priežasčių, kodėl jis taip vertinamas, dėl to, kad formuojamas tekstas, nebejotinai, jeigu žiūrėti jau dabar akademiškai sausai, tai tekstas vis dėlto suformuotas yra 11-14 amžiais. Manoma, kad seniausia teksto dalis, kurio kalbama apie įsivadavimą arba mokšopają, suformuota galbūt kiek anksčiau, 10 amžiuje, ir pagal tekstinę struktūrą sanskrito, manoma, kad tai buvo ir buvęs yra Kašmyras, netoli Šrinagaro kažkur galbūt dabartinio apylinkių. Vėliau, nebejotinai, kuomet formuojama jau pilna galutinė teksto redakcija, sanskrito kalba, tekstas akivaizdžiai atspindi Indijoje įtakingą tapusią Advaitos Vedantos mokyklą, jos idėjas ir praktikos formas. Bet kita vertus, aš čia grįžtu prie to, kodėl šis tekstas toks sudėtingas ir kodėl dar nei vienas vakarų mokslininkas nėra bandę šio teksto išversti į Europos kalbą, išskyrus tris indų vertimus, kurie yra padaryti trijų indų vienuolių į anglų kalbą ir vienas iš vertimų, Svamio Venkatesanandos yra ir buvęs pagrindu šito lietuviško vertimo. O priežastis yra ta, kad iš esmės tai yra labai, na, nepaisant aiškios teksto idėjos, aiškių praktinių patarimų, nurodymų, apmąstymų, filosofinių dialogų, vis dėlto tekstas yra labai sudėtingas. Nes jis atspindi tą indiško dvasinio gyvenimo laikotarpį, kai Indijoje ne tik įsivyravo advaita arba nedualistinė filosofinė sistema praktiniam, arba džnana jogos, galima taip sakyti, pažinimo jogos disciplina, bet tekstas taip pat įkūnija ir atspindi kitų mokyklų, tai yra jogos, Patanžalio jogos elementus, tekstas atspindi kai kurias budizmo idėjas, tekstas atspindi Sankios kosmologijos idėjas, nes šioje knygoje, šiame šventraštyje taip pat yra didelis skyriai, kur kalbama apie pasaulį, apie kosmoso sąrangą, apie visatos sąrangą, apie atsiradimą, raidą, nyktį. Tam pasitelkiama Sankios mokyklos terminologija. Tekstas taip pat atspindi kai kuriuos ir tokių mokyklų kaip Kašmyro šaivizmo, su, netgi sakyčiau, šaktizmo elementais pėdsakus. Taigi tekstas yra iš esmės labai sudėtingas, daugiaplanis, sinkretiškas ir kita vertus perteiktos visos idėjos yra labai paprastai, labai suprantami. Kitaip tariant, idėjos perteikimas tokia forma, kad teksto klausytojas, ne skaitytojas, o klausytojas. Ir tai, ką mes šiandien irgi turėjome pristatymą fragmentų teksto, tai be abejo puikiai žinome, kad Indijoje tekstai buvo klausomi. Skaitė tikrai nedaug gebančių skaityti. Tai yra klausimo tradicija lėmė ir praktikos formas. Taigi šis tekstas būdavo recituojamas. Jis taip pat, kaip ir kiti epai, kaip Mahabharata, kaip Ramayana, buvo inscenizuojamas, tai yra vaidinamas. Kita vertus, ko gero didžiausia šio teksto patrauklumo priežastis yra tai, kad šis tekstas, anot tradicijos, pats savaime laiduoja nušvitimą. Pats savaime kuria prasme.
na, aišku, nelaikant jį ant galvos ar pasidėjus po pagalbę, o būtent teksto idėjų įsisąmoninimas. Ir ne vienas Indijos vėlesnių laikų ir mūsų laikų išminčių, mokytojų nesyk yra sakęs, kad šis tekstas yra vartai, rodantis gyvenimo kelio tikslą. Ir ne tik rodantis, bet ir vedantis į tą tikslą. Štai kodėl čia galima net prisiminti žodžius, kuriuos kadaise Artūras Šopenhaueris yra pasakęs apie Upanišadas. O upanišadiškų idėjų joga vašišto yra be galo daug, nes iš esmės galima sakyti, kad Upanišados ir yra pagrindas joga vašištos. Tai Šopenhaueris kadaise yra pasakęs apie Upanišadas, kad tai buvo mano paguoda gyvenime ir bus mano paguoda mirtyje. Tai šią prasme galime sakyti, kad joga vasišta irgi yra skirta būti žmogui paguoda ir šiame gyvenime, ir tapti priemonę įrankių siekiant kelio į amžinybę. Dar norėčiau pabaigai tarti keletą žodžių apie patį vertimą. Nors sakiau, nekalbėsiu apie tai, bet manau, porą žodžių pasakysiu. Na, be abejo, mes Vilniaus universiteto orientalistikos centro darbuotojai, mano kolegos, kurie dirbam su pirminiais sanskrito šaltiniais, atsargiai žiūrime į vertimus iš nepirminių šaltinių, iš kitų kalbų. Kita vertus, neabejotinai, kad išversti tokį tekstą iš sanskrito, tai būtų ne vieno žmogaus, na ir norėjau sakyti, ne vieno gyvenimo projektas turbūt, turint omeny ir apimtis, ir sudėtingumą. Ir beje, aš palyginau kai kurios fragmentus su namie turima trumpesnė sanskritiška vasištos versija. Be abejo, šliokos struktūros, tai yra posminės struktūros nebuvimas, jeigu žiūrėti iš tokio literatūrinio žanro, na, atima iš mūsų kai kurios poetinės sakralios sanskrito kalbos ritmikos pojūčius. Bet vis tiek noriu labai pasveikinti ir vertėjus, ir leidėjus su šiuo darbu, kadangi, na, vertėjui be abejo reikėjo daug drąsos kipti tokį tekstą. Vienintelio dalyko norėčiau vis dėlto palinkėti, tai vis dėlto vengti tekstą esančių labai daug tarptautinių žodžių. Ir tai, ką mes šiandien girdėjom skaitovo skaitytą fragmentą, jis tikrai puikus, gražus, bet man pavarčius lietuvišką vertimą truputį vis dėlto kliuvo, nes yra savokos tikro, realybė, nerealybė, ego, be galo daug savokų, kurios tikrai turi gražesnius lietuviškus atitikmenis ir net jeigu jų neturi mūsų kasdieniai vartosenoj, tai mūsų kažkuria prasme lietuvių ir yra pareiga parodyti ryšį tarp sanskrito ir turtingos lietuvių kalbos. Taigi dar kartą sveikinu ir vertėjus, ir leidėjus.